Gerai, turim paruošę tokį pusiau žaidimą beveik, bet net ne žaidimas. Šiupit tier listą? Jo. A, ok. Nebent dar turi kažką. Ne, aš tiesiog galvoju, ar spėsime. Nežinau, matė turbūt mūsų gal kažkuriuose podcastuose tą tier listą, kur dėliojam, ar ne, pasakom kažką ir dedam, ar ten S, A, B, C, D, E. Pagal mes vertinom karjeras, ten tam tikrų kartų, ten buvo 7, 6, 80, 80, 84. Kažkada esu matęs. Ta. Jo, tai va, iš esmės, tokia lentelė, ar ne, mes kažką sakysim ir jų reikės. Tai, palabai, tai kaip čia į poziciją. S tai ką reiškia? Geriausias. Geriausias ir galimai vienintelis. 1, 2, 3, 4. S, kodėl aš? Super. A, B, C, D. Nu, čia pasaulyje taip, cėlė, jo. Sakykime. Ir tai dabar teskime. Jo, tai mes taip, kadangi per jūsų karjerą labai nėjom, iš vis tiksliau nėjom, ar ne, šitoj laidoj, tai mes nusprendėm pasikapstyti po tuo žaidėjų, su kuriais jums teko per karjerą žaist. Ir mes sakysim pavardę, vardą, ir reikės sudėlioti lentynas. Tai aš pradėsiu, mano pirmas žaidėjas yra Ricardo Carvalho, su kuriuo bendrai kartu esat sužaidę 55 rungtynės. Tu kiek tu lentynų yra, pasakyk, nes aš... Lentynų yra... A, B, C, D, E, F ir data 7. 7, 6. Nu, F, E, F, tai nebūtinai viskas atsiranda. Jo, galima realiai pasilikti 4-5, nesvarbu. Jo, tai čia be jokių komentarų, tik tai sakė... Nu taip, nu, kažką trumpai galima irgi pakomentuoti. Aš pasisiu Ricardo Carvalho, aš labai gerai atsimenu. Šokis. Kodėl treniruotės, tai buvo, atrodė, kad na, jisai nepriklauso tai komandai, iš tikrųjų. Jis būdavo visada apsimėguojęs, toksai ateidavo, ten atsimenu su tokiam vilnoniam koiniam. Bet toks atrodė, kad nu, visiškai, aš netikėjau, kad jis gali taip žaisti, bet rungtynių metu, nu, ten yra vienu žodžiu du Ricardo Carvalho. Yra vienas per treniruotės ir kitas per rungtynės, tai per rungtynės S. Okay. Tai čia jau labai, labai aukštai, man atrodo dar rimtesnių vardų yra, su kuriais teko žaisti per karjerą. Man varyt toliau? Tai tu varyk. Okay. Tada kitas čia mano... Čia apie tą gynėją mes kalbam? Carvalho, ne? Jo. Taip, taip, kur realia, baigia jis realia. Treniruotis ir mėgodamas toksai. Tai jo pravardė ir buvo miegelis, nes taip ir vadinasi. Soner tai reiškia na, mėgoti, sapnuoti, tai vat, jo pravardė va, tokia buvo. Sapnelis, miegelis. Geras. Gerai, kitas irgi Portugalas. Ketvirta vieta pagal jūsų bendrų rungtynių skaičių. Tai yra ketvirtas žaidėjas, su kuriuo daugiausiai kartų yra tekę žaisti kartu. Deko. A. A, okay. Nes čia vis tiek irgi atrodo nu, toksai žvaigždė tuo metinę Portugalų visišką. Jo, žvaigždė, bet žinot, kaip to... Žvaigždės, kada iškarpai tik tai tos momentus, kurie sublizgėjo, tada atrodo, kad ten yra wow, kažkas iš kito pasaulio. Bet kada tu matai ten 10 nepavykusių ten tų elementų ar bandymų, kurie kainuoja prarastą kamuolį ir ten visiems po 5 metrų apie varyt, tai tada jau, žinai, galvoji, ar ten iš 10, jeigu vieną padarėjai tą ten kažkokį magic, tai ar verta, nes man tai 10 kartų reikėjo varyti ten po 5 metrų, okay. Kad tau gautųsi vieną. Tai jau mat, taip ir eina link B, C, D. Mes vieną matom. Nu, tiesiog. Paulo Ferreira. A. Irgi toj pačioj lentyną, ar ne? Mindaugas Kalonas. Čia, ne, gerai, nu, taigi sakėm, kad įdėsim ir Lietuvos rinktinės žaidėjų. Kiek yra A, B, C, D, E, F? Mes buvom įtarp karjerų idėję prie RF, kur nusivylimas, kad galėjo turėti na, geriau. Tai matyti ten, kažkur tenai. Okay. Žaidėjas, kuris jūsų komandos draugų aikštėje buvo daugiausiai kartų. Žinot koks? Su kuo daugiausiai kartu esat žaidęs vienu metu aikštėje? Porto? Apskritai per visą karjerą jūs. O čia įdomu. Da, sunku, tiek tu veidų prasisukė. Šimt pagal Transfermarktą žaidėt kartu trijose komandose ir sužaidė daugiau nei 100 rungtynių, taip.
A. Rimtai? Su Kuklovu tiek varžybų? Ne. Rungtynė, ne? Tai mes jau buvom Maskvoje, buvom Ispanijoje ir kur dar buvom? Netrijose komandos. Netrijose rašo? Briugi? Ne. Ne, nebuvo. Torpedo. Ai, CSKA, teisingai, Maskvoje dvi komandas buvo. Jo. Ir kartu esat sukūrę keturis įvarčius. Tik tai. Ir pas mane sukūrė. Nu, ta prasme, jei kur vienas kitam, tarkim, padarėt rezultatyvų perdavimą ir panašiai. Tai dar aš 20 rungtynių, aš dar su juo žaidė. Jo, Dinamo. Suklau. Geras žaidėjas. Labai. Tai kurią poziciją? Ai. Jis top klasė žaidėjo. Jis jau vyresnis buvo Dinamo, bet pasigalva dirba, atrodo, jis ten nebėga, bet ant tiek meistriškumas jo matėsi. Gerai. Na, irgi, paimkim dar vieną lietuvį, Saulius Mikoliūnas. O, Sauliukas, nu, vien dėl to, kad jau ten prieš jį teko išvardinti tas šiek tiek sunkesnio kalibro, tai B, bet Saulius nuostabus žaidėjas buvo ir, nu, kaip profesionalas, tai pavyzdingas, pavyzdinis žaidėjas. Gerai, sekantis mano sąraše Šabi Alonso. Na, A kategorija. Aš su juo žaidžiau, kada jam buvo 20 metų. Ir Šabi, šiaip, jis žiauriai geras žaidėjas. Ko gero, kaip čia pasakyti, su savo limitais, nes jisai yra, na, pasakysiu, negreitas. Negreitas žaidėjas, lėtas tai netgi žaidėjas, bet, bet vat, kaip jam pavyko išnaudoti, tiksliau, užmaskuoti savo trūkumus, tai čia nu, kažkas svaiginančio tą karjerą, vat, kaip jis išnaudoja savo potencialą ir paslėpė savo trūkumus, tai čia... Liverpoolis, Realas, Bayernas. Aš kaip tik šiandien Rilsą man metė, kad jį treniravo Mourinho, Ancelotis ir kažkas dar... Guardiola, jo. Dabar asmenė top. Ir Ispanų rinkinį 114. Jo. Ne, daug nemažai. Ir šiaip dabar treneriu tapo ir... Bet dėl to ir ten šnekė Mourinho, šnekė apie tai, kad kiek jis potencialo. Ir Leverkuseno Bayeris pirmas dabar, ne, bundi? Jo, ten 19 rungtynių be pralaimėjimų. Šiaip labai protingas žmogus, matyt, va čia ir yra atsakymas, nes nu, tai tos greičio savybės negalėjo ten pabėgti su kamuliu nuo žmogaus ir nu, taip akivaizdžiai. Man įsiminė vienas jo interviu, kada jis jau baginėjo karjerą ir jo klausė ten, va čia žmonės tave kritikuoja, kad ten tipo tu per lėtas, jau per senas, jau reikia baigti. Ir jis tokia turėjo šarmą, jis sako, duokit man jų vardus ir adresus. Oi, geras. Galvau sakys, kad aš jau ir 20 nepabėgau. Toliau, paimkim dar vieną lietuvį, Tomas Danilevičius. Tomukas. Nu, ką jisai, ko gero, su Saulium šalia. Tai čia pala, kur mes? Čia B. B. Sauliukas B. Čia aš vien todėl, kad, na, jau kai išeina tokia artilerija, kai Deko ar Savio Alonso ir pradėjom da Ricardo Carvalho, galbūt, dabar, jeigu jis... Kitai būtų, vyrai galbūt nutupę į CD. Hierarchija biškai kitokia būtų. Gerai, paimkim dar tuomet Marius Stankevičių. Čia jau gausis toks ir lietuvių. Na, ir lietuvius jau pareitinguosi. Nu, aš visus šitus tris lietuvius sudėčiau į aukščiausią kategoriją pagal lietuvių tą, nežinau, piramidę. Čia būtų aukščiausia lietuvių kategorija. Dabar galvoju, metai skiria, bet Stankevičių, man atrodo, dėjome jas ten. Tos, jo, to, to, penkių metų ten, penkių metų ten, kuriuos mes darėm. 84, man atrodo, ten dėjome, nu visiems karjerą jo. Tokie, kur ir titulai, ir Copa del Rey, kur... Neturėjom vartininko dar. Kuris vartininkas labiausiai įsiminė, su kuriuo teko žaisti toj pačioj komandai? Pasakysiu, ar aš ten pasižymėjęs, ar ne. Dabar galvoju. Vartininkas, ko gero, būtų Enke. Na, aš pažymėjęs Kreigą Gordoną. A, bet buvau jį pamiršęs.
Bet visgi aš pasirinkčiau Robertą Enkį. Čia kur Brugge? Ne, Benfica. Tai gerai, Gordonas renkia į kurias vietas? Pirmas būtų Robertas Enkė. Labai stiprus vartininkas buvo. Čia kokios tautybės? Vokietis. Vokietijos rinktinės. Ir jo, Gordonas irgi top klasė. Top klasė. Taip. Nu, čia ta pati lyga. Tai čia tas, AB, kur? Kur myrė čia tas? Jo. A, ne? Po traukinį? Jo. Tai čia kur mes AB dedam? Kur? Kažkur? Nudėčiau galbūt, nu tegul bus A. Ir tada paskutinis žaidėjas, aš asmeniškai jo nežinau apie nieko visiškai, bet irgi tame sąraše, su kuo jums yra tekę daugiausiai per karjerą žaist, trečioje vietoje, Vital Borkelmans. Smagus prisiminimai iš šoko akysė. Kairėkojas kaip tik. Man ko mums trūksta rinkiniai, kairėkojo. Nu, aš atsimenu. O taip, Arvidas Navkas, kai ne kairėkojas. Borkelmansas yra gynėjas. Ai, gynėjo kairėkojas, okei, okay, okei. Okay. Tai, nu, B. Bet geras vyras. Kitą kartą galėsim dėliot pagal tai, ar geras vyras ir tokį listą. Ok, tu dar turi kažką iš klausimų? Nes jo, aš turiu žiūrovų klausimų. Aš dar vieną iš savo. Dabar čia jau prasėjo visos tos nominacijos, viskas. Ten apie geriausią Lietuvos žaidėją gal...